Unboxing LT prekės iš Lidl. Šiandien ant mūsų stalo, rytinio stalo, kadangi aš jau rytais pradėjau filmuoti, Pilos kompanijos pusriebė varškė 8% riebumo. Geriausia pusryčiams, savai neaišku, kadangi jinai yra geriausia pusryčiams, todėl aš šitą video filmuoju iš pat ryto. Na, pasižiūrim, iš ko šita varškė sudaryta. Tai yra pusriebė varškė, 8% riebumo ir sudomusios dalis yra pienas. Savaime aišku, varškė yra daroma iš pieno. Tada pieno rūgšties fermentacijos bakterijos yra laktozės iš pieno, supakuoti naudojant apsauginės dujas ir taip toliau. Vienu žodžiu, esmė yra tame, kad tai yra, na ką, varškė, pati tikriausia varškė padaryta iš pieno ir iš pieno rūgšties fermentacijos bakterijų. Ką mes čia turim? 250 gramų. Prašymą atidaryti ją čia. Tai yra atidaryti varškę. Atidarom ir įdėsim į lėkštę. Pas mane ne lėkštė, o bliūdas visas. Įdėsim į bliūdą ir paragausim. Tada įvertinsim ir pasakysim, ar šita varškė yra valgoma, ar jie verta pirkti, ar neverta pirkti. Aš dabar pasižiūrėsiu iš karto čekyje, kiek jinai man kainavo ir sužinosiu, kad pas mane varškė, pusė dėl varškė, kainavo 85 euro centus, tik 85 euro centai už 250 gramų. Na ką, varškė toksai pas mus kaip ir, nu, batonas gali sakyti. Gerai. Dedam šitą varškę, pasižiūrėsim, nu, konsistencija gera, biri varškės konsistencija, viskas tvarkoj, viskas pakelį galim išmesti. Tarp kitko, pakelis labai patogus, kad jeigu nesuvaldom visos varškės, o aš jau suvalgysiu visą pusryčiams, nu, pusė beveik. Galima viską sudėti, nu, nesudėti atgal, kažkiek tai palikti ir viskas labai puikiai užsidaro. Na, viskas pagalvota. Taip, gal pasižiūrim iš karto, kiek čia kalorijų yra. Tai 100 gramų yra 150 kalorijų. Tai čia yra pusryčiams labai gera porcija. Taip, varškite. Aš šitą varškite valgysiu su visokam daržovim, prisidėsiu pomidorų, agurkų, celotyčių, dar kažko. O dabar tiesiog ją paragausiu, tai kokia yra iš tikrųjų. Tai yra, ar ne, nu, kad niek nesugadintų jos skonio, tai yra paragausiu tokia, kokia jinai yra. Taip. Varškė labai gera. Tokia, kokia aš mėgstu. Dažniausiai aš valgau 9% riebumo varškę. Dabar valgysiu šitą varškę. 8% riebumo. Taip, varškė tikrai labai gera. Ne, gal truputėlį rūgštoka. Bet mano skonio atitinka. Tai yra, jokio rūgštumo nėra. Nu, tai yra, rūgštumas yra, bet tai yra varškė. Gerai, pasakiau, iš tikrųjų, nieko nepasakiau. Nereikia nieko kalbėti. Čia yra 5 iš 5, šitą prekę pirkti rekomenduoju. Ir ją rasite tik Lidl parduotuvėse. Dėkui už dėmesį.